23 diena. Ryžtas veikti. Deklaravimas. Jei jums ko nors reikia, neįkvokite energijos dvejonėms. Tiesiog eikite ir pasiimkite tai, kas jūsų, lyg būtumėte gavę pranešimą apie siuntinį. Reikia nesvarstyti, o ketinti. Jei šiuo metu jums reikia autobuso, vietos automobiliui, pirkinio, pažymėjimo, egzamino, pokalbio, susitikimo, bet ko, negalvokite, o tiesiog eikite ir gaukite. Atsisakykite štai tokių išgyvenimų. Ar tai įmanoma, kaip, iš kur gauti ir taip toliau. Atsikratykite nerimo, noro ir vilties. Palikite tik ramų pasitikėjimą savo jėgomis. Pajuskite šią ketinimo gauti tai, kas jūsų be jokių sąlygų ir samprotavimų būsena. Pavyzdžiui, aš nespėlioju, ar suspėsiu, ar atvažiuos autobusas, kiek man teks laukti. Aš tiesiog einu į stotelę ir žinau, kad autobusas tuoj atvažiuos. Tegul ši būsena jūsų niekur neapleidžia. Aiškinimas. Paprastai, kai staiga kyla koks nors noras, galvoje įsijungia analizatorius. Pavyks ar ne? Reikia atsikratyti šio žalingo įpročio. Norai neišsipildo, svajonės nebūna įgyvendinamos, realizuojamas tik ketinimas. Realizavimą nulėmė ne pats noras, o nusiteikimas pasiekti norimą tikslą. Ketinimas tai ne pastanga, o ramus susikaupimas ir ryžtas. Jei jūs abejojate ar bijote, pasaulis kaip veidrodis atspindės šią jūsų būseną ir dėl to jums tikrai nepavyks. Kad ir ką darytumėte, darykite tai ryžtingai. Žinoma, visada yra nesėkmės tikimybė, bet sėkmės galimybės daugsyk padidėja, jei jūs nedvejojate. Ką prarasite, atsisakydami abejonių? Pavyks gerai, o jei nepasiseks, maža bėda. Atrama yra ketinimo koordinavimo principas. Jei pažiūrėti neigiamą įvykį laikysime teigiamu, tai viskas taip ir bus. Kai jūs sąmoningai kontroliuojate savo ryžtą veikti, galite manyti, kad valdote sėkmę.